Na, o jeigu detaliau apie šitą Toyotukę, tai jos širdelė yra 1,3 litro 55 kW varikliuksas, tiesioginis įpurškimas, supranti, be jokių dujų, be nieko. Na, šiek tiek gal vienu kitu pinigų padidėja tas, taip sakant, važiavimo kaina, bet vis tiek čia jisai daug neturėtų tikrai valgyti šitas varikliuksas ir tuo labiau, kad paskutiniu metu bent jau aš su tuo kompaktu irgi ant benzo važiavau, nes ten reikia dujas tvarkyti. Tai dabar iš viso klausimas, koks ten likimas tų dujų. Žodžiu. Tai va, su šito turėtume, manau, smagiai važinėti. Dar vienas dalykas iš tokių privalumų, supranti, elektriniai langai priekiniai. Oro kondicionierius. Sakė, veikia, bet lyg tai žiūrėjau, kad slėgio nelabai yra sistemo jau, nu, žodžiu, reiks nuvaryti į seną darbą, užsipildyti ir manau, viskas čia turi būti kaip bitė. Magelį išsilupom iš kompakto, vis tiek ten, kurį laiką jam nereiks to, supranti, magelių. Na ir manau, turėtumėm savo smagiai, nebrangiai važinėti šitą mašinėlę. Sutvarkykime suportą, nes jisai švelniai sakant stringa. Spustelni biškiai stabdį ir viskas taip ir užstringa, žiūriu, esmė, kad bus greičiausiai cilindriukas, nes jau kreipiančios kaip ir buvo žiūrėtos, tikrintos, viskas jau tvarkoja. Atsisuksim suportą, nusiimsim su pedalu, puš, puš, puš padarysim, kad išlystų cilindriukas, jį iššautų, taip sakant, ir tada mes galėsim žiūrėti, kas ten negerai su juo yra. Galbūt netgi apsisuksime be jokių rem komplektų ir cilindriukų, tik tai nuvalysim, pavyzdžiui, cilindriuką, išvalysim ten viską, suprantate, tai sudėsim. Nors ir tai tikrai nerekomenduotina, bet realiai gal laikys, nu, šiaip, aišku, tas rem komplektas keli eurų kainuoja, tai žodžiu, išsardykim ir matysim. Ir spaudant stabdžio pedalą, išstumėm dabar tą cilindriuką, čia įrėmėm šitą pagalį, kad laikytųsi, pasispaudę šiek tiek pedalas, kad nebėgtų skystis. Na, čia galime matyti, kad yra cilindriukas iššokęs. Čia galime puikiai matyti, kodėl strigo tas cilindriukas, strigdavo stabdžiai, nes, nu, kaip matot, apsioksidavę. Šiaip gumelis sveikus, tai išoriniai tiksliau apsauginiai sveikojami, bet vis tiek drėgmė po biškį patenka, tai va taip žodžiu. Čia greičiausiai užteks nuvalyti šitą cilindriuką patį ir įmontuoti atgal. Aš kuriam komplektu reiktų, tik tai aš nežinau, ar aš jį gausiu, bandysiu gauti, nes nu sekmadienis dabar yra. Na kągi, į starletą įsimetėm busavyką, taip sakant, magelį kaip jau matėt. Viskas kaip ir normaliai, tik tai, kad čia, kadangi Toyota, nu, tiksliau Japonus ir Skarbonkį mažiukė tokie, tai labai daug visokių garsų, kai važiuoja apie 100 ar 8, ir kad ir 80, tai tie garsai labai stipriai nublaunkia visą šitą muziką ir supranti, žodžiu, biškai varginantį kelionį gaunasi šitą mašiną. Kitas dalykėlis, tai manau, pabandykim pažiūrėti, kiek jinai nuo 0 iki 100 įsibėgėja. Toksai kaip įdomumas, supranti. Tai pabandykim, žodžiu, tiesiog ir viskas. Paskui galėtum statistiką, nes nežinau pagal statistiką, kaip turi įsibėgėti. 3, 2, 1. Kartelį. 3, 2, 1, startas. Ir 100. Pasitikrinom tojo tokiais važiuoklės, supranti, nieko neradom blogo. Reikėjo tik tai vieną galinį dešinės pusės guolį pasiverš, nes klibėjo ratas, ten veržiamas guolis. Šiaip neužė niekas. Ir dar ten išmetimo skardelį tokia buvo atsikabinus, tai nuėmėm ją ten visai, nes ten jokios reikšmės neturi. Dar taip pat užsipildėm oro kondicionierių. Ir mes puikiai dabar vėsiai savo važiuojam karštą vasaros dieną. Taip kad pavydėkit, kas neturit kondiškės. Aš jau, tiesą sakant, labai senai neturėjau kondiškės veikiančios, tiesą sakant, net galvoju turbūt savo asmeninės mašinos su kondicionierium neturėjęs turbūt, tiksliau, kad veikiančių kondicionierium.
tai neturėjęs, manau. O čia toks spuogutis ir dar dovanotas. Ir veikia. Vaikumėlis. Toks vienas tipsas, na, kurį bent jau aš visada darau. Taip sakant, standartiškai priklauso, pavyzdžiui, tokio ilgio valytuvoje, ne? Bet jeigu mes uždėtumėm ilgesnys, daugiau nuvalytų. Aišku, ne viso mašinom, kaip sužinot, kokio ilgio galima uždėti, tai paprasčiausiai, va, dar matom, pavyzdžiui, yra tarpas iki šito valytuvo toksai likęs. Šį čia pažiūrim, toks pat, tokio pačio ilgio tarpas irgi gali būti likęs. Toliau čia valytuvas, kai valo, tai šį čia irgi didelis tarpas yra, viršuje irgi didelis tarpas. Stiklo likę, reiškia, galim dėti ilgesnį. Ir štai mes ilgesnį tokį vat užmetam, supranti. Ir mums dabar jis žymiai daugiau nuvalys tas valytuvas. Tu mums žymiai geresnis bus. Kaip žiūrinėjau šitą starletą iš apačios, tai tokį dalyką pastebėjau tojotišką, taip sakant, kad kuro bakas yra metalinis. Ir, žodžiu, jisai mėgsta rūdyt. Tai mes tokį, taip sakant, apsaugą padarysim su ML-u, su purkšim. Čia nelabai čia matosi, kad jis kažką blogų būtų, bet iš apačios jau yra korozijos pagavę, taip sakant. Tai, žodžiu, čia atsikimšom kamščius, kad kiek išėjome prieit kažkur tai užpurkšt. Iš viršaus, iš apačios, aišku, ten prieimas ir taip yra neblogos. Tai, žodžiu, iš pradžių čia supurkšim, paskui lysim į duobę. Štai iš apačiaus, kaip atrodo tas bakiuksas, kaip matome, yra korozijos šiek tiek. Aišku, nėra jisai čia baisus palyginus, bet žodžiu, vienu žodžiu, tikrai nėra blogai, taip sakant, padengti ir šitą dalyką atidėti su tuo baku. Štai ir baigta. Matome, kad bagažinėje yra šiek tiek vandenuko. Tai ką mes padarysim, tai manau iš karto sandarinsim lempas, nes na, čia galas buvo biškiai muštas. Kaip matosi, čia iš tų visų darimų kažkokių, tai. Tai žodžiu, nu, čia manau dar irgi nulupti reiktų, nes čia grynai spotai tokie, kur rinktis drėgmė ir rūdyt. Tai žodžiu, aišku, gerai, kad nesurūdėjo kol kas čia niekas. Taigi, nesimsim lempas, sandarinsim, kaip padarėm ten to E39 lempikę. Ir na, tikrai neleis per lempas, nes aišku, po mušimų tikrai gali būti, kas leidžia. Arba, na, čia va, matau, dar yra stiklas įtrūkęs. Tai čia gali irgi būti problemsų. Na, pažiūrėsim, žodžiu, kaip čia kas yra. Nu jo, starleto lempus galinys išsiima lengviau, negu galima pamanyti. Esmė, kad jos laikosi tik tai ant šitų fiksatorių, čia du ir ši čia du. Juos taip įspaudė šiek tiek ir išsitraukė visą lempą, jokių ne vieno varžtelių. Na, o kalbant apie sandarumą, tai matom, kad ši čia nebuvo sandaru. Toliau ši čia pastovi vandens turbūt gauna šitoje vietoje. Už tai, kad čia gaunasi, nu, esmė, kad ta lempa vat, yra sutrūkinėjus visą. Ne, šiek tiek eura ir čia kvipuoja, taip sakant, reikia kažką bandyti padaryti. Galbūt. Arba tiesiog išgręžti skylutę, pavyzdžiui, čia vat, kad išbėgtų vanduo, ne, kad jisai nenorėtų eiti į pačią lempą kažkaip tai. Nu, jeigu čia kažkas išeis tokio žodžio, kažką tai sugalvosim dėl to. Pertepsim šitas vietas hermetikų, kaip čia ir sakiau, yra nesandarumas konkrečiai šitoje vietoje. Na ir sutvarkim tą lempą, bent jau kažkiek tai, na, kiek užmačiau, tai turėtų varbūt gerai. Stiklą perklėjom, iš esmės tai jisai čia žodžiu, tas stiklas nusėjama tiesiog ant tų varšiukų, irgi yra tarpinė aplink visą stiklą ir ten sandarinasi, kadangi trūkia, tai ir nesisandarino normaliai. Tai žodžiu, čia šitus visus, taip sakant, iš vidaus, kaip matot, biškį geltonuoja čia. To momento seno gero, taip sakant, užtepim, kuris spalvelę nekažiai kokią, aišku, čia suteikia. Bet neturėjau, žodžiu, jokių permatomų klijų, tai ką turėjau, tą užvariau. Bet esmė, kad turėtų viskas gerai būtų sandarint. Ir paskui plonų sluoksnių raudono hermetikų, kadangi vėlgi tik tokį turėjau, kaip matot, juostelė tokį raudono dabar eina. Išdžiovinom, aišku, tą bagalinę. Čia supurškime melų plonai. Visur supranti, biškį čia taip atvėpęs palikau, kad prasividintų. Prasisirbėm dar be to šitą starletą. Labai jau čia daug tų žemelių buvo mūsų gimtau. Na dabar viskas va, kaip ir nieko. Na reiktų pasivalyti saloną, šiek tiek tokių dėmelių yra, kad būtų absoliučiai ledasa. Kągi paskaičiuokime, kiek čia starletas vidutiniškai imu ėmė suėdė, taip sakant, kuro, kiek čia jis valgo. Tai buvo mūsų pylę pilną baką. Tada pravažiavom, na, va, žodžiu, iki tiek, vat, kuro čia
Esmė, kad čia telpa apie 5 litrai. Tada čia pravažiavom kilometrų 480 beveik. Ir dabar supylėm 30 litrų. Tai reiškia, su 30 litrų mes nuvažiavom 480 km. Dabar paskaičiuokime, kiek čia gaunasi į 100 km. Na ir gaunasi 6,3 litro. Jau beveik. Na žodžiu, taip grubiai 6,3 litro mišriai valgo šitas skarletas. Nėra taip baisiai, sakyčiau. Žodžiu, esmė, kad dabar tiesa. Na ir šiaip pažiūrėjus pagal šitus gamyklinius parametrus, kiek turi valgyti kuro, tai praktiškai identiškai taip ir yra. Ir gaunasi. Tai kaip ir reiškia, viskas čia tvarkoj su varikliu ir panašiai. Toliau dabar, kaip apskaičiavimas vyko, tai čia aišku labai paprastai, jau čia belekas ir taip supranta, bet na žodžiu, šiaip tiesiog tai paėmėm tuos 30 litrų, supranti? 30 padalinom iš 478 ir gautą skaičių padauginom iš 100. Ir gaunasi kiek tų litrų ir suvalgau į 100 km. Kai atvažiuoju su šita mašina, daug kas klausia, kas čia per modelis. Pamaniau, reikia pažymėti, kad visi žinotų, kas čia per markė ir koks čia modeliukas. Tinka gaidžiukai. Ir išnešimas tinka, žiūrėkit, kaip tik lygiai su arka gaunasi vos vos čia įvadinių žodžių. Pats tas turėtų netgi nekabint greičiausiai. Prie amortikų irgi ten prie pat, nu, ta prasme, yra tarpukas normalus viską. Realiai tai čia dėti ir važiuoti su šitais ratais, bet biški gaila. Nagi, pakeiskime starletui uždegimo laidus, nes jau senieji tokie biški paizoliuoti. Taip sakant, biški prakiurę jie. Pramuša kibirkštį į šoną ir negerai, negerai. Kai keičiam, aišku, geriausia po vieną juos keisti. Bet taip sakant, nesumaišyti šitų, nes čia būna, nu, čia tai rašo, aišku, tai pirmas, antras, trečias, ketvirtas, ant dangtelio, bet būna kai kurių nerašo, tai tiksliau sakant, dažnau, kai nerašo. Tai geriausia tiesiog po vieną savo keičiant ir nesusimaišyti, aišku, visi, nu, pagal šiuo atveju nuo ilgiausio iki trumpiausio eina, pirmas ilgiausias, ketvirtas, trumpiausias, čia pagal ilgį susidėjau mes juos, ir žodžiu. Taip ir savo dėliojam smagiai. Dar žvakutės tuo pačiu būtų gerai pasižiūrėti, ką mes ir padarysim, manau. Ir dangtelį atsisukti uždegimo, pažiūrėti, kaip skriejikas atrodo, ar apsinešęs. Nu, vis tiek nuvalyti kažkiek, jeigu apsinešęs. Ir dangtelis taip pat irgi. Biškelių įsiknisom su vienu laiduku. Ten, kaip matot, yra toks bubukas. Dar ištraukėm šitą ir, žodžiu, liko dar tas bubukas ir jisai neleidžia užsidėti raktų, kad išsukti žvakę. Na ir aplamai žvaklaidžių irgi neuždėsiu. Nu, gal užsidėtų žvaklaidis, bet esmė, kad nieko gero iš to bubuko, tai bandome jį kažkaip dabar iškrapštyti. Ir žodžiu, kol kas nelabai sėkmingai. Šiaip netaip su šitu magnetiniu suknistu atsuktuvu ištraukim tą gaidžiuką. Beje, jeigu ir galėčiau išsukti žvakę, kai aš ją išsukčiau, labai galimas daiktas, kad būtų įkritęs į cilindrą, o tada tai jau vyrė būtų balius, kai ten užkurtum. Kažkokios tokios baltokos žvakės. Nelabai atsimenu dabar, ar čia gerai, ar nelabai. Dangtelis tai toksai, sakyčiau, unikalus. Šiek tiek ir skriejikas toks įdomus. Mažiukas, plaukščiukas. Aišku, turim apsinešimo šiek tiek. Dangtelis tai su dviem tais gaidžiukais spiruokliniais. Tai jisai dar ne pats pigiausias tas dangtelis. Ten matom irgi apsinešę nemažai šūduko. Kaip galim jau nugramdyti gerą sluoksniuką. Čia matom, dar galim ankstinti ir vėlinti degimą. Nu, ko mums nereikia daryti, nes viskas kaip ir gerai yra. Taigi, nu ką, žodžiu, nuvalysim šitus visus velnius. Surinksim ir gal bus kažkas geriau. Blogiau tikrai nebus. Nors šiaip realiai viskas ir tai buvo normaliai. Gal šiek tiek kartais tos apsukos, kažkas tai ten biškį suvirpėdavo kažką tai. Gal dabar bus iš vis ledas. Gal prisigdės kokie 30 kW. Ne. Na ir viskas, galim kurti. Žvėris dirba. Beje, jeigu kam įdomu, tai čia yra dviejų velenėlių variklis.
Net taip sunku patikėti, nu, skyrius tai, kad čia yra šitoje vietoje, ne per vidurį, o šone, taip. Tas, taip sakant, paskirstytojas uždėtas. Ten vieno velenėlio, o kitas velenėlis greičiausiai suka diržą čia ir greičiausiai bus per dantratį. Bent jau taip aš įsivaizduoju. Taip sakant, visai čia jie talpiai sudėliojau tą visą du velenėlius. Ir kadangi du velenėliai, tai aišku, vienam cilindrui po keturis voštuvus. Po keturis voštuvus, tai gaunasi, supranti, 16 voštuvų. Turiu čia tokį vieną tipsiuką jums, jeigu keičiam ratus. Na, nes iš tikrųjų nesvarbu, nusimam ratą ir matom čia, kad yra kokių nors rūdžių sluoksniukų, čia jau apgramdęs, vat. Ir, pavyzdžiui, čia vat, matom, kad tokių net kalniukų yra visokių rūdžių. Tai juos labai gerai nugramdyti, ypač jeigu keičiam į kitus ratus, nes kiti ratai, nu, žodžiu, būna skirtingose vietose spaudžiasi, vieni ratai jau pripratę, kitų rūdys čia iššokia ir ten jiem netrukdo, o kitus uždedi, tai ten būtent ant šių rūdžių ir susikraipo ir smėtame, kad paskui balansuok, nebalansavęs, tų ratų vis tiek vibruoja, o vibruoja todėl, kad lygiai nepriglunda. Tai žodžiu, geriausiai yra sudildė, aišku, šitą visą išsilygint plotą, bet biškį dildys dabar neturim, tai atsuktau kruopščiai, kiekvieną iškilimą nugramdėliaujam ir va taip pat. Nes mes mesim ratuksus biškį kitus. Na, taip sakant, kadangi 30 mūsų biškį dar nepasiruošęs, tai reikia išbandyti tuos ratus ant kitos mašinos, o ta kita mašina, tai biškį starletas bus. Uje. Yeah. Nu, to tik pažiūrėk. Kaip jie čia įsipatauginu, tie ratukai. Aišku, kai važiavau, tai jaučiasi, kad padangos per aukštus yra, nes realiai kuo aukštesnis ratas su padanga, tuo mums prasčiau traukia mašiną. Jeigu taip paprastai sakant, štai pavyzdžiui, palyginus su tuo ratu, kuris buvo uždėtas ir šitie ratai pagal modelį labai panašiai, tai prasme padangos buvo. Tai vat kaip matome, sunkiai matome, kad yra, žodžiu, maždaug ant centimetrų ar daugiau, nu, maždaug ant centimetrų aukštesni mūsų naujieji ratai. Tai, žodžiu, tai tikrai nemažai jaučiasi. Ir realiai ant šitos mašinos priklausytų gal 3-5 aukščio padangos. Nu, žodžiu, ten reiktų pažiūrėti pagal programėlę, aš ten labai puikiai pasižiūriu. Įsivedi, žodžiu, originalios padangos išmatavimus. Tada, žodžiu, įsivedi ten, nu, ieškau į kokio tavo reikia padangos, ta prasme, pagal ratlankį ten kažkas panašaus. Bet, žodžiu, gyvent galima, tai bandysim važinėti. Šiaip labai įdomiai jisai reaguoja, tai to važiuokliai tokia jaučiasi, kad nepasirengus tokiem ratam. Nes, taip pasakyti, ta vaira lyg tai norėtų taip sukipti, viską reaguoti ant tą mašiną, bet tokia kažkaip atrodo, kad ten tiesa lemblokai nesupranta, kas čia per krūviai. Aišku, iš japoniško rankinio stipraus jau pasidarė taip, kad nepraslydina ratų galinių. Ir kaip anksčiau sukdavau ratus pirmų bėgių, tai dabar jau nesukadėja. Bet ko čia tikėtis, praktiškai dvigubai platesni ratai. Nu gerai, ne dvigubai, bet žymiai platesni, žymiai kibesni. Tie be to žieminiai ten, nu žodžiu. Bet tai ką dabar, važinėsim. Baisiausiai išsipuošę, beje, įsimečiau tą slėgių padangų reikalą, irgi vis tiek reikia galvoju panaudoti kada nors. Žodžiu, esmė, tai šitai labai čia gerai, priežastis tam yra, nes, vat, kaip matau, čia yra 2,4 ir manau, kad tas ratas, vat, galinis kairys ir leidžia orą, nes aš čia jį nežinau, po kiek laiko aš čia jį kažką buvau žiūrėjęs, tikrinęs tą orą, bet esmė, kad buvo dabar beveik nulis. Tai reikia jį stebėti, nes, na, žinau, tai jeigu nuleis padangą ir suvarysiu aš tą padangą, tai iškeli bus gaila. Ieškojau starletę salono filtro, ten po valytuvais pasikėliau, žiūriu, ir kažkoks tai paketas yra. Mažu gal čia kokių koksų rasim ir praturtėsim, supranti. Tiesą sakant, nelabai suprantu, kas čia, dėl ko čia, kas čia gali būti. Taip sakant, pažiūrėkim. Vau, tai yra kartonas. Nusivyliau.